Sveiki, kanalo žiūrovai. Tęsiam darbus žemėlapį Tortom Farm. Na ir kaip matom, irgi čia pas mumis kūlimo įkarštis prasidėjo kaip ir visur. Tai šiandien pamėginsim vėl pažaist su Goose Play. Tik nežinau, kaip jis suveiks. Kažkodėl nenori parduoti šitą mapą Goose Play iš grūdų automatiškai vežant. Tai čia įrėmė kažką dabar. Čia važiuoja vėl Goose Play'us ir aš jam padariau kursą, kad jisai su perkrovimo priekaba, sakykim, vežtų į fūrą, o fūrą vežtų parduoti. Štai kombainas dirba, Džonis atvažiuoja su perkrovimo priekaba. Ir aišku, mūsų fūra laukia čia ant pievutės. Darbininkas laukia, reikia man pamėginti čia įmačyti. Ir žiūrim, kaip suveiks. Jeigu suveiks, čia būtų geriau. Štai atvažiuoja džentyras, atsidaro. Dai, suveik. Atsidaro perkrovimas, šnieka ir žiūrim. Viskas, rašo džentyras, davažiavo iki iškrovimo vietos. Štai. Ir čia viską valdo kursplė, ne aš. Taip, atsisėdam čia, gal geriau atsisėdam iki sekant, nu, ta prasme, kitą traktorių, kad būtų geriau matyti. Taip, jisai. Ir kaip fūra pripildys, fūra pagal mano įrašytą kursą turėtų vežti parduoti grūdus, kai bus pilna. Taip. Jisai dabar turėtų vėl važiuoti. Jisai, ta žindyrė su perkrovimo priekaba dirba ir su kombainu, ir su šita fūra. Taip, mes pasieksim jo maršrutą. Reiškia, fūra dar nepilna, stovi. Taip, kiek rodo Tatra, 83%. Na, sekančių reisų, kada jis atvažiuos, turėtų fūrą pajudėti. Tai matom, Holandas. Dabar aišku, jisai sustoja tam taške, kur ieškos kombaino, su kuriuo jam reikia dirbti. Štai, rado. Ir važiuoja. Važiuoja, mes pažiūrėsim. Kaip visi tai atrodo iš šono, aišku. Tik vienas minusas, dėl kažko, nežinau, neleidžia Goose Play parduoti grūdų šitame mape. Gal kažkas įdėta specialiai, kad negalėtų su Goose Play pardavinėti. Na, atsivažiavo prie kombaino ir dirba su kombainu. Neatsimenu, berods auto kombainas nelabai supranta, kad reikia sustoti liktais. Na, pasižiūrėsim, kaip jie čia susidirbs. Ai, vis dėlto sustoja, laukia. Sveiki, kol bunkeris ištuštės. Taip. Nu va, prisipylė. Realiai kombainas turėtų palaukti, kad jis iš šonų pasitrauktų. Jis aišku, daug žiaubė ir kur. Nu va, viskas suveikė. Traktorius pasitraukė iš šoną, kombainas toliau tęsė savo darbelį. Ok, kol čia pripūs, galim mes atsivaryti kažkokį kultivatorių ir dar kažką.
Tai ir tada praseksim fūros kursą. Ir darbininkas stovi laukia. Tai, mano čia kartonatorius. Ok. Kodėl šitie, gerai, kažkaip pasirodė, kad nelabai gražiai atsikabino. Štatas. Neįsisūksiu, reikia atgal paduoti. Darbininkai dirba, biškį reikia ir pačiam padirbėti, bet aišku, praseksime šitos kursus visus. Tai. Įskleidžiam patirštą. Ta. Greitai čia kūlėsi su tuo Newhome. Tai vienas geras kombainas. Tai 8 metrai buvo liktais čia. Tai darom 8. Žem. Tai va, vėl matom. Šiandienas vėl važiuoja. Ir aišku, būtų, sakau, gerai, kad pra... čekim tą kursą, fūros, dėl ko jinai nenori išversti, neįsivaizduoja. Bet galiu garantuoti, kituose mapuose visą laiką suveikdavo. Tik ant šitą mapą kažkodėl, tai rašo čia vyras. Kėdris. Tipo maišą privažiuoju, gerai. Gal klupsi vieną monetės. Na ką, gal davai duodam jam kursą. Galima va paspaušytą įdūtę. Ir jam nurodyt dabar, tipo, vykdyt kursą. Na, nu, kodėl jis nevažiuoja. Ką, mes kurčiai mūsų teatrą, šitą grupį. Ir mes ką vėl laukiam. Ir žiūrėsim, kaip suveiks. Nu, kaip ir šitas kursas, kaip ir veikia, bet kaip suveiks teatras kursas, va čia yra įdomu. Su pardavimu. Greičiausiai, aišku, neparduos, bet aš nustačiau, kad kaip privažiuos prie išpilimo punktą, kad jinai sustos. Na ir tada rankom. Taip pat rankinį būdu išpilis. Tai kur tas mūsų džonis? Na, jis atvažiuoja. Na, šoks.
Na, tik tai su kuo čia man pavažiuoti iš paskos. Šūdas. Nu, dar aš skurdžiu gyręs. Ir kiek čia rodo, teatras 97, 98, 99, 100, viskas, 100% teatras startuoja. Na, džentykas toliau važiuoja savo darbą daryti. Viskas išvažiavo. Na ką, gal kirčiausiai atsisėdom į tą pačią teatrą. Na, tik turėkite omenyje, kad čia vairuoju ne aš, o kursplei. Ir praseksim šitą kursą. Aš padariau, kad sekančiam taške būtų jinai sustotų. Nu, gerai. Ne, sakykime, padarom, kad nesustotų. Bet greičiausiai jinai neišpils. Šitą mepę kažkodėl, nežinau, bet neleidžia. Tai, žiūrėti galima kabiną. Nes dabar man vairuoti nereikia. Važiuoju žmonių kursų plėjus. Taip, 47 tonas važiuoju. Miežiu. Realiai kitų metų šitos tokios va, kombinavimus kursų esu daręs ne kartą ir viskas kuo puikiausiai veikia. Taip pat kaip vežimas namo grūdų, čia irgi ant šito mepo negalimas, nes nu, padarytas atbulinis važiavimas. Irgi yra blogai. Dar čia išlipu. Nemažiuoja. Ir greičiausiai jinai neišpils, nežinau dėl ko. Na, aš važiuoju kuo puikiausiai ant trigerio. Ir viskas. Patys matėte ir turiu privalau sustabdyti maršrutą, nes, nu, nesuprantu. Kažkodėl, ar trigeriai kažkokie. Tiesiog nesuprantu, kad reikia išpilti, ant kitų metų nėra problemų. Dabar padarom taip, pažiūrėsim, ar sustos ar ne. Paleidžiam ją, o čia, senom vėžiam, artimiausią tašką ir padarom, kad būtų sustojimas išpylimo taške. Pažiūrėsim, sustos ar ne. Na, tiesiog, apskritai, nematom, kur splėjus trigerių šitame kažkokiu priežasčiu. Ne, net nesustoja. Reiškia, visiškai trigerį nemato kažkodėl. Ką, teks rankom išpilti. Reiks pamėginti su šito pačiu kursplay variantą kitame. Pažiūrėsiu veikia ar ne. Tai paleidžiam vėl pagal maršrutą. Na, ką mes galim. Persėsti John Deere. John Deere'as stovėjo. Wow, kombainą. Aš atsisėdu į kombainą. Teks pačiam pakult maškutį. Hmm.
Nu joc, nu joc. Побоимся чьей-то волка. Fūras dar nesmato, kad atvažiuotų. Net kol pabaigsiu, ne tikrai. Čia ne, porą kartų pravažiavimas. Ai, va, matau, jinai jau pravažiavo. Spėjau galo priekalus pamatyti. Na jau lauks. Paskutinė juosta. Эй, ты спил нас? Короче, наезжал. Я вам 90% типа посероли. Стоп, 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 стоп. Taip, tik nežinau, ar pralysiu su kėderiu, tai va. Op, op, op. Gal kažkaip. O kaip aš pirmyn atvažiavau, nesimenu. Irgi, man atrodo, taip paprastai. Ir visiškai ten milimetrų trūksta, man kombainas buksuoja. Pasistengti, kad pravažiuoti. Na, žinau, ką galima padaryti. Apie paprastų būdų. Spaudį į raidę. Ir viskas. Já vai ser espios. Espios e rush.
reikia kažkur šoną pastatyti, traukos kambarį. Daugiau miežių nebeturim, tai galim padaryti. Taip, gerai. Ir čia sustabdom maršrutą, naikinam, nes jau viskas nukulta. Tam nelaukia. Padarant išvadas, šitas metas žaidžiant su kursplėjui, nėra jisai gerai iš tikrųjų žaisti su kursplėjui. Nes kaip patys matote, tai tas, tai anas, bet principė galima ten kažkokį šienavimo darbus atlikinėti drąsiai. Ką turbūt ačiū visiems, kad žiūrėjote, aišku, nepamirškite palankyti, palaikinti, užprenumeruoti ir susitiksim sekančiose video. Visiems iki.